Sveiki visi. Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės viešoji biblioteka toliau tęsia savo renginių ciklą Vasaros knygų fiesta. Ir šiandien svečiuojamės Zarasų rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje. Čia mūsų laukia Zarasų krašto literatų poezijos rinktinės Ežerų šneka pristatymas. O pristatys šį leidinį šios bibliotekos vyresnioji bibliotekininkė renginių organizavimui režisierė Gražina Karlaitė. Tai smagaus žiūrėjimo. Gerbiami knygų fiestos klausytojai. Kažkada Petrarka yra pasakęs: knygos mus žavi, mums kalba, patarė. Jie su mumis jai kažkoks gyvas ir harmoningas artumas. Pristatome jums naujausią poezijos rinktinę Ežerų šneka. Tai ketvirtasis Zarasų krašto literatų kūrybos leidinys. Jame 32 autorių poetiniai pašnekesiai. Rinktinė iliustruota 14 šio krašto fotografų nuotraukomis apie gamtą. Įžanginį žodį parašė kraštietė poetė Jurgita Jasponytė. O knyga gimė įgyvendinant Lietuvos bibliotekininkų draugijos Zarasų skyriaus projektą Rinktinė Ežerų šneka zarasiškiams, kurią rėmė Zarasų rajono savivaldybė. Partneriai – Dusetų dailės galerija ir Zarasų viešoji biblioteka. Eilėraštis – tai pauzė. Galimybė nors trumpam susimastyti ir pasigrožėti. Neturi būti žodžio genijus, kad galėtum kurti eiles. Juk ir norint skaniai paruošti valgį, nebūtina būti diplomuotu virėju. Pasitelkęs troškimus, vaizduotę, pastangas ir atkaklumą bei savo vidinės poetinės galias, mokaisi tapyti žodžiais. Poezija, o ir apskritai visos geros ir teisingos knygos pasaulio vienu ypu nepakeis. Tačiau jas skaitantys ir rašantys pamažėlę keičiasi. Ima kiek skeptiškiau vertinti visuotinai priimtą pasaulio žmogiškojo gyvenimo modelį. Pradeda jausti, jog po visą ta švytinčia tuštybė smuge slypi ir šis tas daugiau. Absoliutusis grožis, universali tvarka. Daug tai ar mažai? Manau, kad daug. Kas galėtų paneigti, kad viešpats Dievas nenuspiria žemės rutulio į nebūtį tik todėl, kad mes jam šiek tiek įdomus, nes rašome, skaitome eilėraščius, grojame muziką ir tapome paveikslus. Taip kalba Gintaras Grajauskas. O juk poezija ir yra tapyba žodžiu. Šlapiame peizaže pasiklydusios mintys. Pareinu į save per dešimtmečių lauką, kaip nebūta dienų, naustų kasdienybės margumo. Ak, naivume, tokia juk lemtis mano, tav, visų ir kitokio buvimo nebūna.